Zorė užtvaras Sabeckiui, šis atlieka vadinamą į flauterį, atsispyrės vėlė. Urbutis iš vidutinio nuotolio taikliai. Yra aukštas žaidėjas Sabeckis, taigi ūgio pranašumą turi svečiai Stankevičius. Ir štai, Korealinas galvoja, Stankevičius. Per Donatą Sabeckį nepataikė, paslėptas gražus Stankevičiaus perdavimas ir kol kas įboje Ramūno Cvirkos auklėtiniai. Sabeckis prie baudų metimų linijos. Jeigu pasvaliečiš. Mangas iš krašto. Vis Bradicus užtvara. Keičiasi žmonėmis pasvaliečiai. Pacevičius lieka su Sabeckiu. Oi, koks gražus firminis Sabeckio klaidina ūgiu serbas Danui. Sabeckis netrukdomas iš toli. Taškų antrajame kelnyje, o jau prabėgo beveik 3 minutės. Sabeckis Zorė ir iš viršaus kaip lengvai, kaip riešutus. Priešininkų gynyba šiauliečiai pirmoje rungtynių pusėje. Alinas tampa ketvirtuoju Pasvalio krepšininkų pelniusių taškus. Sabeckis išnaudoja ūgio pranašumą. Tai prastų procentų žaidimo atakuoja pasvaliečiai. Tai jų dvitaškių pataikymas yra tik 35 procentai, kai šiauliečių 62. Beiro klaida. Bėga Sabeckis, du taškai paskutinę sekundę. Ir šiauliečiai kėlinio pabaigoje įtikinamai. Ir čia. Klysta Alenas, vagė kamuolį Sabeckis. Į galo pražanga, taškų nėra. Na, išvirkščiai suklydo Alenas puolime. Sabeckis meta baudas. Liečių puolimo vedlį šį vakarą. Be Pacevičius ir Dželetovičiaus, be vidurio polė žaidžia šeimininkai. Kovaliovas žaidžia kaip centras ir čia savo fizinė jėga. Jokių būdų Kovaliovas, čia akivaizdus kontaktas. Labai, labai žiūrėjau. Gerai, visai pasigynė Dovie. Stankevičius netrukdomas. Vėl aptirpdo varžovų pranašumą iki 3 taškų. Stankevičius. Dabar jau pajuto metimą. Neskuba Sabeckis. Meta per Furmanavičiaus iškeltas rankas ir paskutinę taškų. Niekas dar neaišku šį vakarą. Sabeckiui palikta erdvė, žaisti vienas prieš vieną. Na, Vaitku šiaip neblogai. Ir 24-asis.